Seimo narys Antanas Matulas šį vakarą mūsų studijoje. Labas vakaras. Pone Matulai, pirmiausia, kreiptis jūs norėčiau kaip į gydytoją. Jūs turit paaiškinimą, kodėl taip įvyko? Tai pirmiausia, užuojauta ir nuo manęs, ir nuo mūsų frakcijos šeimai, mamai, visiems draugams, pažįstamiems, netekus tokio tikrai puikaus, nuoširdaus žmogaus. Na, o įvyko dėl to, kad tiesiog susirgo rimta liga, kiek mes skaitom iš informacijos, kuri buvo pateikta artimųjų, draugų, tai buvo abipusis plaučių uždegimas, vystantis komplikacijoms, silpnėjant kvėpavimui, nes blogėjo deguonies įsisavinimas, buvo žmogus intubuotas, o prieš tai sukeliant dirbtinę komą tam, kad organizmas geriau pilnai įsisavintų deguonį, būtų aprūpintas smegenis, kiti organai ir tuo pačiu sutaupyti žmogaus energiją, besveikstančio žmogaus energiją ir tą komą dirbtinį ir ventiliacija tęsiasi gana ilgai. Labai dažnai toks gydymas taikomas ir visų kitų sunkių lygų atveju ir dažnai baigėsi sėkmingai, bet dėja šį kartą ir prieš tai buvusiu Seimo nariu Jūrų Požėlis atveju, dėja lygos įveikė. Taip, ten buvo kita lyga, o čia plaučių uždegimas atrodytų dažnai pasitaikanti ir tikrai išgydoma lyga. Kodėl šį kartą nepavyko? Sunku pasakyti, matomai imunitetas, matomai galbūt buvo pavėluotai kreiptasi, galbūt kitos kažkokios tai komplikacijos, bet plaučių uždegimas, jeigu žmonės galvoja, kad plaučių uždegimas ypatingai abipusis yra lengva liga, tai jie labai klysta, ypatingai jeigu tai yra virusinis kilmės plaučių uždegimas, tai labai dažnai yra nepagydoma. Rokui Žilinskui nebuvo ir 45, jaunas vyras, organizmas turėjo kovot. Jis skundėsi galbūt anksčiau, jis sirgo? Ne, mes maždaug prieš mėnesį ir mūsų kolegos frakcijų paprašė manęs pakalbėti su juo, nes matėm, kad jisai kažkoks be nuotaikos vaikšto, užsidaręs pasidarė, mažiau bendraujantis. Ir aš kalbėjau su juo apie pusvalandį, klausiau, kas yra, ar jam nereikia pagalbos, pasisiūliau ir pasakiau, kad visa frakcija pergyvena, kad jisai kalbėtų atviras būtų, jis man daug ką papasakojo, bet apie tai, kad jis turi problemų su plaučiais, kad ar ten dusintų jį, ar kosėtų, jisai absoliučiai nieko nepasakojo. Tik prisipažino vieną dalyką, kad jis prieš kurį laiką, netaip seniai, šiek tiek buvo atkrytęs dėl savo tų problemų, reiškia, dėl alkoholio, bet jisai pats sakė, per kelias dienas susitvarkiau ir gal tai turėjo šiek tiek reikšmės dėl to imuniteto, bet va taip atsitiko, kaip atsitiko, taip tarp kitko sakojau, jisai tikrai degi norų, tu turėjai labai daug planų ir mes šnekėdami, reiškia, jis labai ir manęs prašė nenustot kovoti su alkoholizmu, jisai pats labai daug siūlėsi rodyti save kaip pavyzdį žmonėms, jauniems žmonėms, kad galima išlysti iš tos problemos, išbristi iš to liūno. Va, tai aš jam irgi patariau, kad jo didžiausias pasiekimas, kaip seminarių, kuris dažnai yra matomas visuomeniai, kad jo didžiausias pasiekimas tai išsilaikyti nevartojant alkoholį ir tai iš ties tas pavyzdys jau gali įkvėpti daugelį žmonių, kurie mani, kad yra jau beviltiškui būklį. Pone Matulai, kaip jūs manot, štai tas atkritimas, kaip jūs sakot, trumpalaikis galėjo turėti įtakos tokiai liūdnai baigčiai? Galėjo. Galėjo turėti, bet dabar sunku pasakyti, kokia čia priežastis. Tuo labiau, kad aš galiu šnekėti tik tai aplamai apie tą lygą, o ne apie jo konkrečią lygą, dėl to, kad be jokių artimųjų sutikimų aš negaliu. Jūs negaliu ir nežinau. Turbūt turėjot informaciją kaip partijos ir frakcijos kolega apie jo lygos eigą, jo lygos vystimąsi. Na, žmogus daugiau kaip mėnesį buvo dirbtiniai komoje. Jūs pats kaip medikas tikėjote, kad jis įsikapstys? Aš kaip medikas vėlgi frakcijos prašymo prieš savaitę kalbėjau su gydančiu gydytoju profesorium. Jis sakė, situacija taisėsi,
tris savaitės situacija buvo gerėjo, taisys ir tikrai turėjo daug vilties. Bet paskutiniam dienom sakė, kad yra problemų ir medikams kyla abejonių, ar baigtis bus sėkminga. Tai aš tą informaciją turėjau. Bet neplatinau niekam dėl to, kad nu, tiesiog ratų priesaika neleidžia to daryti. O dabar tik pasakau, kad aš tokią informaciją apie jo blogėjančią paskutiniam dienom sveikatos būklę turėjau. Kokį jūs jį prisiminsite? O, žinot, tai tikrai nepaprastai nuo širdų žmogus, pirmiausiai, kas krenta į atmintį išlyko, tai žmogus, kuris ne vieno žmogaus nėra išeidęs, nei parlamente, nei Seime, nei kalbėdamas apie įstatymų projektus, nei replikuodamas, tiesiog mokėdavau pakalbėti taip, kad nepaminėti nei vardų, nei pavardės, nei kažkokių jo blogų savybių. Tai išties nepaprastai šviesus, inteligentas, eruditas, apsiskaitęs žmogus, aktyvus žmogus, labai aktyvus. Aš praeitais metais prieš rinkimus tiesiog nuvažiavau į kelis tik tai skyrius, susitikimus su skyriaus savo žmonėmis. Tai visur jisai buvo, visur jau pilna. Gal dėl to, kad jisai kalbėdavo skyriaus žmonėm, betarpiškai su jais bendraudavo, gal dėl to už jį tiek daug žmonių ir balsavo mūsų partijos rėmėjų, mūsų partiečių už jį balsavo. Ir kas man labai džiugu, ir tai turėtų būti pavyzdys, kad mūsų partija, kada jam buvo problemų, kada jis pasiprašė, kad mes supratom jį ir neatstumėm ir tik taip vėlgi pasakėm tam tikras sąlygas ir pasisiūlėm padėti. Ir jis atsistoja ant kojų ir tarp kitko ne vienas žmogus parlamente yra atsistojęs ant kojų. Jeigu viltį suteikia šeima, jeigu viltį suteikia darbovietį, kolegos, draugai, bet kuriam žmogui atsitiesti iš bet kokių liūnų yra įmanoma. Tai Rokas buvo gražus pavyzdys ne tik kaip parlamentaro, aš net sakau, sunku įsivaizduoti, jeigu kartais su kitu žmogum bendrauji, kad ir parlamentų nariu, ir kalbi tik tai iš per pusę lūpos, dėl to, kad žinai, arba abejoji, ar tas žmogus neatsakys to paties atsisukęs kitam, jau dadėdamas ko nors. Tai šito žmogumą aš 100% pasitikėjau. Tiesiog, jeigu nori ką nors paklausti, galbūt kokio nors tokių dalykų, kurį liktai ir tu turėtum žinot iš istorijos, geografijos ar kažkokių kitų problemų, jau paklausi, aš labai gražiai tau paaiškina ir nesugirdėjęs, kad kažkas tai pasišaipytų ar atsakytų, kad iš tai išgirdu iš Roko. Tai tikrai buvo nuostabus žmogus, galėjo dar ilgai būti naudingas Lietuvai. Kągi, aš dėkuoju Jums už pokalbį, o daugiau žinių antroje reporterio dalyje.